Ir visą laiką prieš nuskamą tu galvoji, ar čia tas bus laimėtojas balsas ar ne, ar čia. Labas, Erika. Kiek tau metų, Erika? Man yra 13 metų. Ok. Labai daug. Suprantu, iš kur tas pasitikėjimas savim. Kaip jautiesi? Puikiai. Kodėl puikiai? Nes jūs atsisukote. Labai džiaugiuosi, iš tikrųjų, kad atsisukau iš karto, supratau, kad bus viskas gerai. Tau pavyko labai puikiai įsijausti ir tai mane papirko, nupirko ir aš labai dabar kviečiu tapti mano komandos dalimi. Turėk omeny, kol Donatas nepradėjo kalbėti. Ne, aš labai... Jis labai daug kalbėjęs. Ne. Labai daug... Ogi, ko važia, pertraukinėje? Aš mažinu žodžių kiekį šį sezoną. Viskas, tavo žodžiai išsiseko. Viskas tiešia. Tai va, bet tavo balsas labai stiprus. Tokių balsų mes nedaug turėjome ir kai kurie balsai nuėjo pas Moniką ir... Bandžiau žiūrėt Moniką paspausti, ar man tas pirmas, bet nenorėjau nesilikti, nes tikrai išgirdau kažką ypatingo. Tai labai labai norėčiau tave turėti savo komandoje, pamasti gerai, apgalvo gerai, paklausyk širdies ir tavo pasirinkimas. Geriau negalvok ilgai, rinkis mane ir... Tai aš renkuosi Mantą. Žinojau. O, ir kuško, ačiū tau. Ačiū tau, dopėjus. Čiau.